pasibaigė 6 dienas Suomijoje vykęs Europos šaudymo čempionatas, kuriame dalyvavo gausi Lietuvos delegacija. Deja, lietuviams nepavyko iškovoti kelialapių į Londono olimpines žaidynes. Žaliai baltomis spalvomis pasipuošę mūsų šalies šauliai Virimeki miestelėje Suomijoje buvo gan ryškūs ir pastebimi. Tačiau sportininkų tikslas neatkreipti dėmesio į save, o kaip galima geriau sudalyvauti čia vykstančiame Europos šaudymo čempionate, kur yra paskutinė proga iškovoti kelialapius į Londono olimpines žaidynes. 14 Lietuvos sportininkų ir jų treneriai su nekantrumu laukia savo eilės šiame čempionate, tuo pačiu stebėdami, kaip sekasi kitų šalių šauliams. Šautuvo rungtyje jėgas išbandė Margarita Belochvostova, Kristina Paliokaitė ir Vida Ajutytė. 64 vietą užėmusi Margarita patikino, kad vieta jai šiuo metu nėra svarbi. Svarbiau yra nugalėti save. Vieta man šiuo momentu nėra svarbi. Aš kovojau su savim ir tikrai aš padariau daug ką, nes nebuvo pas geriausias periodas mano psichologiniam pasirašyme. Bet aš kovojau ir aš įveikiau save. Ir man šiuo metu tai yra didžiausia laimė. Delegacijos vadovė Lietuvos šaudymo sporto sąjungos generalinė sekretorė neslėpė, kad pagrindinė tokių rezultatų priežastis yra psichologinis neparengtumas ir treniruočių stovyklų stoka. Bet jis sakė tikinti, kad lietuvaitės padarė viską, ką galėjo čia Suomijoje. Iš tikrųjų, man net ir pačiai nelabai norisi šypsotis, bet aš tikiu, kad jos padarė viską, ką galėjo, bet šiandien sėkmė nebuvo mūsų pusėje. Fortuna kažkodėl tai nusisuko. Mes ginklus turime, šaudmenis turime, reikia ieškoti problemų kitur. Tai gali būti varžybinė patirtis, nes tokio masto varžybose mes dalyvaujame 2-3 kartus metuose. Galbūt problema stovykla, reikia jų daugiau, dažniau, ilgesnių. Čia galima vardinti ir vardinti. Faktas yra toks. Šiandien mes nežibėjome. Pistoleto pratime rungėsi 3 merginos – Katrina Ždanova, Benita Vyšniauskaitė ir Lina Zainčkauskinė. Bene daugiausiai tikėtasi būtent iš šios šaulės, kuri turėjo daugiausiai šansų pakovoti dėl kelialapio į Londono olimpines žaidynes. Deja, svajonė neišsipildė. Linos pavardė atsidūrė 36 vietoje, tačiau šis rezultatas buvo anuliuotas dėl to, kad sportininkė startavo nenusiemus juostelės nuo kelio. Vis tik Linos nuomonė tokį rezultatą lėmė sėkmės toka. Gal jų pasėkmės šį kartą. Norėjus, aišku, daugiau. Kaip ir kiekvienas šaulys norim pataikyti savo rezultatą, bet nu, matyt pritūko tam kelių taškų man biškį palipėti aukščiau. Šioje rungtyje Benita Vyšniauskaitė užėmė 58, o Katerina Ždanova 60 vietas. Iš viso šiose varžybose dalyvavo 65 dalyvės. Komandinėje įskaitoje lietuviai aplenkė Didžiosios Britanijos šaulius ir užėmė 14 vietą. 3 lietuviai – Karolis Girulis, Tomas Simokaitis ir Rimidas Piečius – startavo šautavo rungtyje. Geriausiai iš 3 mūsų šalies šaulių sekėsi Karoliui Giruliui, kuris užėmė 59 vietą. Tomas Simokaitis buvo 66, o Rimvidas Piečius pavardė atsidūrė 71 vietoje. Pasibaigė. Ne taip, kaip norėtųsi, bet nieko čia nepadarysi. Čempionatas buvo gražus, įspūdingas, rezultatai aukšti. Nepasakyčiau, kad mano ypatingai, bet išėjo kaip išėjo. Kelialapio į Londono olimpines žaidynes iškovoti čia Suomijoje nepavyko, tačiau tikėjimas sportininkų galimybėmis niekur neišgaravo. Jeigu labai trumpai, tai aš jais tikėjau, aš jais tikiu. Ir tikrai manau, kad jei ne šiose olimpinėse žaidynėse, bet kitose mes ten dalyvausim. Visus pokalbius su sportininkais ir gražiausius bei įsimintiniausius varžybų momentus pamatysite po savaitės laidoje Sportas LT tik per Sport1. Tomas Ramanskas, Mindaugas Urvila, Sport1 žinios plus Virimeki, Suomija.